Sveiki, bičiuliai, čia Gabrielius ir šiandien papasakosiu apie kopėčias. Tai yra jų tikrinimą, priežiūrą bei bandymus ir taip toliau. Taip pat pateiksiu daug naudingos informacijos, kad sutaupyti jums laiko ir jėgų, rengiant kopėčių tikrinimo šablonus. Taigi, pradėkime. O pradėsiu nuo labai paprasto dalyko, tai yra teisės aktų, kurie reglamentuoja kopėčių naudojimą, tikrimą ir taip toliau. Kopėčių naudojimo reikalavimai yra nustatyti darbo įrenginių naudojimo bendruosiuose nuostatuose. Jeigu jūs užsiemate statybos darbais, jums taip pat galioja dar du teisės aktai. Saugos ir sveikatos taisyklės statyboje, DT500, bei darboviečių įrengimo statybėtėse nuostatai. Ar yra reglamentuota kopėčių tikrimo tvarka? Konkretaus teisės akto, kuris reglamentuotų kopėčių tikrinimą, nėra. Įsigyjant kopėčias, jums pardavėjas turėtų pateikti su kopėčiomis taip pat gamintojo prie kopėčių pridedama instrukcija, kopėčių pasą, atitikties deklaraciją ir kitus dokumentus, kuriuose turėtų būti nustatyta kopėčių tikrimo, priežiūros, naudojimo ir kita tvarka. Jeigu gamintojas kopėčių tikrimo tvarkos nenustatęs dokumentuose, pateikiamas kartu su kopėčiomis, tai šią tvarką pasiruošė arba pasirengė pats darbdavys. Dažnai užduodamas klausimas yra, kas kiek laiko reikia tikrinti kopėčias. Jeigu kopėčias naudojate statybvietėje, tai reiškia, kad jas reikia tikrinti nerečiau kaip kas 10 dienų. Jeigu kopėčios yra naudojamas ne statybvietėje, jos tikrinamos gamintojo arba darbdavio nustatytų periodiškumu. Pavyzdžiui, jeigu kopėčios yra įmonėje naudojamas kiekvieną dieną intensyviai, galbūt vertėtų nustatyti savo pasirinktoje tvarkoje, kad kopėčios reikia tikrinti maždaug kas savaitę arba kas dvi. Jeigu kopėčias naudojate labai retai, pavyzdžiui, vieną, du ar tris, ar tiesiog keletą kartų per metus, pavyzdžiui, sukti kažkokią vieną lemputį ar panašiai, galbūt apsimoka nusistatyti tvarką tokią, kad kopėčias būtų tikrinamos, sakykim, kas pusmetį arba kas metus. Taip pat dažnai žmonės klausia, ar tikrinant kopėčias, ant jų reikia uždėti kažkokius svorius ir tai patikrinti, ar kopėčias, sakykim, nesuluš, ar jos dar geros naudoti. Ne, to daryti nereikėtų, o tiksliau negalima. Nes taip sulaužysite kopėčias ir jos taps nesaugios. Tai kaip tada patikrinti kopėčias? Kopėčių tikrinimai atliekami tik vizualiai, jas apžiūrint. Tai yra, kopėčios apžiūrimas prieš kiekvieną naudojimą to darbuotojo, kuris naudos kopėčias. Ar nėra kažkokių pažeidimų, įskilimų ir panašiai. Tokios apžiūros nefiksuojamos, tiesiog pas darbuotojas pasižiūri, ar darbo įrenginys tinkamas, nesulūžęs ir po kelių minučių eina savo ir ant jų užlipa ir dirba. Ir jau antro lygio, kaip pasakyti, apžiūros yra atliekamos kompetitingo asmens, kuris nuodugniai, detaliai apžiūri kopėčias ir šią apžiūrą jau fiksuoja, dokumentuoja. Taigi, šis kompetitingas asmuo, apžiūrėdamas kopėčias, turi atkreipti dėmesį į. Ar pakopos yra tinkamai pritvirtintos prie išilginių? Ar gera jungiamųjų detalių būklė? Ar gera suvirinimo siūlių būklė? Ar nėra įtrūkimų ir kiaurymių? Ar dėl blokavimo sistemos nėra kažkokių pažeidimų?
ar dėl blokavimo sistemos nėra sugadintų pakopų. Ir taip toliau. Šiuos visus punktus aš išvardinau po šiuo video. Visų tikrai nevardysiu, jų tikrai nemažai. Pasižiūrėsit, kam įdomu. Taip pat šiuos punktus galite nusikopijuoti ir pasirinkti kaip kopėčių tikrinimo šabloną. Tiesiog pasiėmant tokį šabloną, pasirinktą, patikrinat kopėčią, sužymit punktelius, yra pažydimas, nėra pažydimo, kažkas pastabas, kada tikrinta, kas tikrino, pasirašot ir segat į papkį. Ar patikrinus kopėčias, reikia jas kažkaip pažymėti, kad jūs jas patikrinat. Pavyzdžiui, užkliuoti kažkokį lipduką, kad štai patikrintos kopėčios, ar kaip kitai pažymėti. Atliekamos kopėčių apžiūros turėtų būti dokumentuojamos gamintojo arba darbdavio pasirinktą formą. Kad būtų paprasčiau, šiuo metu yra prigalvota visokių kopėčių tikrimo žurnalų ir panašiai. Bet jeigu įmonėje dirba rimti specialistai, tai šią tikrimo formą galite pasiruošti patys tiesiog ant paprasto balto popieriaus lapo. Taigi, patikrinote kopėčias ir nustatėte kopėčių gedimą. Ką daryti tuomet? Nustačius kopėčių gedimą, geriausiai būtų kopėčių taisymą pavesti kompetentingam asmeniui arba kopėčių gamintojui. Baigdamas norėčiau įspėti visus žiūrovus, kad daugiausiai nelaimingų atsitikimų darbe įvyksta dirbant aukštyje ir būtent ant tokių nekaltų darbo renginių kaip kopėčios. Todėl kopėčios turėtų būti naudojamos įvertinus atliekamų darbų dažnumą, trukmę, kelimo aukštį. Ir tik tada, kai dėl nedidelės darbų apimties, ekonomiškai tiesiog nenaudinga naudoti saugesnių paaukštimo priemonių, pavyzdžiui, žirklinių keltuvų, mobilių pastolių ir taip toliau. Daugiau informacijos apie kopėčių tikrinimą ir priežiūrą galite rasti rekomendacijose po šiuo video. Taigi, jeigu jūs sužinojate kažką naujo, ir jums šis video buvo naudingas, prašau spausite apačioje mygtuką subscribe arba prenumeruoti. Ačiū uždėmesi ir susitiksime kitame video. Iki!